vienas standartinis alkoholio vienetas yra 10 gramų grino alkoholio. Tai pavyzdžiui, jeigu išvertus į žmonių kalbą, butelyje alaus yra maždaug 2 vienetai standartinio alkoholio. Ten butelyje vyno 8, butelyje pusės litro butelyje degtinės 20 vienetų. Tai va čia ir yra, kad pagal Pasaulio sveikatos organizaciją ta saugi riba yra 4 vienetai vyrui per dieną ir 2 vienetai moteriai per dieną, ne daugiau.